Homoseksualiam dėstytojui pavyko prisiteisti kompensaciją iš Vilniaus kolegijos, atsisakiusios jį priimti į darbą. Teismas nurodė, kad dėstytojas buvo diskriminuojamas ir priteisė jam 36 000 litų. Nes mes laikėmės įstatymo. Gerai. Per gėjų eitynes pernai gegužę Seimo narį Petrą Gražulį vandeniu apipylęs buvęs aukštosios mokyklos dėstytojas Arnoldas Zdanevičius gali švęsti dalinę pergalę. Dėstytojui teisme pavyko įrodyti, kad jis į Vilniaus kolegiją nepriimtas dėl diskriminacijos. Dėl to teismas iš kolegijos priteisė 26 000 litų moralinės žalos ir per 10 000 litų negautų pajamų. Tačiau teismas konstatavo, kad Zdanevičius diskriminuotas ne dėl lytinės orientacijos, kaip pats teigė, o dėl socialinės padėties. Esą kolegija protegavo savo darbuotoją. Zdanevičiaus teisininkai žada skųsti sprendimą, esą kolegijos darbuotojai žinojo, kad jų ginamasis yra homoseksualus. Tirtysis asmuo žinojo lytinę orientaciją, kadangi kartu dėstė Vytauto Didžiojo universitete. Todėl vis tik tai aš manyčiau, kad pagal įrodinėjimo visas pareigas šios kategorijos bylose būtent atsakovas turėjo paneigti faktą lytinės orientacijos, kad nežinojo. Nors Zdanevičius neatvyko į teismą išklausyti sprendimo pirmojoje Lietuvos byloje dėl lytinės diskriminacijos, anksčiau tikino į darbą nepriimtas dėl to, kad viešai pripažino esąs gėjus. Aišku, kad kadangi čia nėra taip jau labai slapta, kad aš esu netradicinės orientacijos lytinės, tai aišku ir jiem tas daugiausiai ir maišė. Teismas taip pat įpareigojo kolegijai iš naujo suorganizuoti konkursą, kuriame dalyvaus ir homoseksualus dėstytojas. Kolegijos vadovas TV3 žinioms anksčiau tikino, kad jis nieko nežinojęs apie Zdanevičiaus lytinę orientaciją ar jį patį. Nemanau, kad stabilios psichikos žmogus apipila vandeniu, jam nepatinkantį Seimo narį viešai. Tai vat aš pirmą kartą poną Zdanevičių pamačiau tada, kai buvo rodoma, kaip jis apipylė Seimo narį vandenį. Zdanevičius bylinėjasi ir su Vytauto Didžiojo universitetu. Šioje byloje jis bando įrodyti, kad iš universiteto buvo atleistas dėl netradicinės lytinės orientacijos.